Ne. Oi, blemba, katras čia skambina iš pačio ryto. Žadintuvas gi turėtų būti, blemba. Kad video turėčiau eiti filmuoti. Ne, skambina kažkas. Be sveiki žiūrovai, kaip jūsų nuotaikėlės. Pakol aš einu rūbų, tai va, sveikučiai, sveikučiai, sveikučiai. Kaip gyvuojat, kaip kas, imsim aišku marškiniokus, viskas bus very, very good, very fucking pro. Na, žiūrim, kas čia blemba per laskutas. O, Henris, blėt. Ei, Vito. Labai seniai nesimatėm. Jo, labai ilgai. Ko tu nori, Henri? Išgert. Pasima mano mašiną. Nu, davai, blemba, bet blemba, žinai kaip sakoma, Henri. Iš ryto išgersi, dieną prašyksi. Ei, nevaidink čia baisiai pratingų, davai, sėski, važiuojam. Nu, gerai. Ja, tai kaip man sėsti? Taigi per čia ir sėskis. Na, tu tikriausiai žinai, kad visi, kad Klementė negyvas ir visi kiti. Klausyk, Vitalka, Falkonė, žinau, kad kažką darys. Ir aš labai pergyvenau, kad ir mane, ir mano likusią šeimą gali užmušti. Ir man tai turėtų rūpėti dėl to, nes? Na, blemba, Vito. Pažiūrėk iš kitos pusės. Klausyk, man labai gaila, ką tau Klementė padarė. Bet viskas, kas buvo, tai viskas tau išėjo gera. Pažiūrėk, tai dabar su Falkonė dirbi, o Falkonė valdo. Tai sakai, tu nori prie mūsų prisijungti? Jo, jo, jo. Aš irgi galėčiau dirbti, žinai, blemba. Gal tu užtartum porą žodelių už mane, ne? Džio, žinoma, be problemų. Aš su Džoš tave užtarsiu. Ačiū, Vyta. Aš tau skolingas. Tai kaip gyvenimas? Tu kalbė apie tai, kai mano vyrai tą buvo užmušti? Tas be biznis hotelėje, tu žinai kažką apie tai? Nieko nesprantu, apie ką tu kalbė. Labai jokinga, nes Džo draugas tą dieną buvo užmuštas aikštelėje. Labai ypatinga. Draugelis Džo? Apie ką tu kalbė? Nu, žinai, tas pacukas, kuris tėjo į Fredžio barą kartu su Džo. Mikis, Maikis, jie blemba... Tu kalbė apie Martį? Jo, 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 tas vaikelis, pas jį balsas kaip pas Mini Mausą. Jo, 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 girdėjau. Tai tu tikrai nieko nežinai? Tu nusteigis. Taip, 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 aš nieko nežinau. Aš buvau užsiėmęs su Džo, žinai, reikalais. Žinai ką, net besam ribo. Bet padaryk man paslaugą. Jo, žinoma, kokia. Kita karta, blemba, nesidėk tu susmirdusiu užsiu ir pasimaskuok geriau, supratai? Blemba, prašau, nebeprimgant tas maskuotės, būk žmogus. Gerai, gerai, visi atylo. Turėjai padaryti tai, ką ir turėjai. A tu galvoji kažkada keis darbą? Būtų atvirai su taim. Nelabai. Aš esu toks, koks esu. Ir man viskas gerai sekas. Jo. Tikriausiai, blemba, 100 kartų geriau nei būti taksistam. Na jo, žinai, blemba. Dėl to hotelio aš norėjau palikti miestą, bet kur aš valiusiu, a? Ir pas ką? Dėl to aš ir atvariau pas tave. O tai dėl ko pas mane? Kodėl, pavyzdžiui, ne pas Džo? Juk tu su Džo geriau sutari. Klausyk, Džo biški nusiminęs dėl to, kas nutiko. Tegul pabūna savim. Žinai, ką aš turiu omeny? Jo, jo. Žinau, blemba. Gerai, lekiam pagaliau į barą. Holy shit, kokie tarškučiai. Aš negaliu tarška, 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 tarška. Gerai, ištirpo Vilnių smirdęs baras. Hei. Hei, Vito. Turi man pinigus? Aš visą laiką turiu savo žodį ir savo pinigėlius, kuris duosiu tau, tik tai per kartą neišleisk. Ačiū. Kur Džo? Jis buvo atėjęs, bet paskui išėjo. Labai labai sušiktai atrodo, labai piktas. Nu, bet tu jo nekaltinsi. Klausyk, aš turiu apie kai ką su tavim pakalbėti. Apie ką, ar tai labai jis svarbu? Aš pasivinčiu dabar dirbu, blemba, jis ten kaip kas, viską klausinėja. Nu, klausyk, bet labai labai verta čia. Nu, tada sakyk, bet greitai. Žmogus, kurį aš pažįstu, jis dirbo pas Klementę. Man paskambino, sako, jisai baisiai susinervavęs, nes, žinai, ką Klementė darys, nes visi vyriukai mirė. Ehe, labai gerai. Tegul jie, blemba, bijo laskutai prakeikti. Gerai, bet tas žmogus klausė, ar jisai gali dirbti pas mus? Jo, o kas į toks, ar jis tavo draugelis? Na, aš su juo seniau dirbau, kai pas Klementę pats buvau, šūdas biškiai. A, gerai, pasakyk, kad jis auti čia. A, iš tikrųjų jisai čia? Jis čia? Tai temk jie subinė čia. Jei ateik čia, laskutas. Edi, čia Henris Tamosino. Edi, čia Edi Skapa. Labai malonu supažinti. Nevadink mes po Skapa laskutas, mano draugai mane vedinėjai, prisėsk, Henri. Tai, Vita sakė, kad tu nori prie mūsų prisijungti, ne? Jo, visai norėčiau. Darbas geras, moku gerai viską dirbti. Nu, tai labai gerai tada. Pasakyk visų pirma, Henri. Ką Klementė su Vinčiu planuoja daryti ir jo organizaciją? Gerai.
Aš vis laiką tylėdavau šitai vietai, bet buvau su Luka Gorino paslėjo galente bare ir Luka vieną kartą pasakė, kad Falcone turi labai nešvarių reikaliukų. Man atrodo, jisai nori Vinčio buvo atsikratyti. O tu skutas, blamba, aš jį tikrai taip ir žinau, kad tai bus. Jis žino, kad Vinčis blamba prieš narkotikus ir visą kitą. Tai štai dėl ko jisai norėjo prieš mus viską čia organizuoti. Vėl? Jo, tai va, Frank, jeigu mes to nepadarysim, Frankas padarys, tai visų pirma atsikratysim Galantės. Lio, Galantė? Aš noriu, kad tu blamba tai padarytum, nes niekas šitą darbelę nepadarytų. Bet dabar galvoju, tai galėtų Henris padaryti, parodyti, koks jisai profesionalas. Ką pasakysi, Henri? Jeigu tai pasakys, kad manęs tai priimsi darbą, tai žinoma. Būtent. Pasirūpink Lio, užmuškį. O apie tave, Vitalka, jeigu tu nenori varyt, tai nesimaišyk, gali blembo atsipalaiduot, varyt savo reikalais, kur tik išėtis leidžia tokia mini išėginė, ką pasakysi. A, tai kaip pasakysi, a, laskutė, ko tu blėtyli, užpėsai? Sorry, blembo, Edi, aš negaliu jau užmūsti, Lio man kalėjime kaip tėvas buvo. A, nu jau suprantai, žinai, visi tie reikaliukai. Henri, tada tu viską padarysi, bet gali pasimti vyrūkus, jie tau pagelbės, jeigu ten jisai bus ginkluotas, bet aš labai labai abejoju. Supratau, būtent taip viską ir padarysiu. Gerai, viso, sėkmės, gerą kelią. Davai, Edi. Labai gerai, kad tu atneši čia į vietą. Jisai va už tave tą darbelis padarys ir visą kitą, ko tu negali. Aš net nežinau, Henri. Viskas čia gerai, nesiparėm, viso. Da svidanie, visą gerą, susmatysim kitą darbą, davai. Gerai. Susimatysime. Davai, davai. Blembo, da svidanie, da svidanie. Atsisveikinėjimai, da atsisveikinėjimai. Blembo, reikia Lio išgelbėti. Tas blembo pirdžius mūsų senas, mylimas. Kalėjo mums kiek padėjo, blembo. Kodėl šitinka moteris, neatkreipi dėmesio. Gerai, čiumpam patį pirmą mašinytę ir važiuom, blembo, išgelbėti Lio. Praneš, kad tegul tempė savo storą riebę šikną. Nu ką, sumatysim greičiausiai kaip visą laiką. Iki Lio, nes važiavimas čia tolimas. A, na štai ir mes povelnių. Biški mašinytė apdaužėm, biški dar ant mentuko buvom įsirovę, bet koks susmirtės skirtumas, ateinam garsiai, išlaužėm duris, nes svarbi žinia. Nu, povelnio Lio. Neduok dieve, tavęs namuose nebus. Kai kur man tavęs ieškot reikės, bet faktas, kad būsi namuose. Lio! Lio, ar tu čia? Kaip čia patikai, povelnių? Pizdini čia. Ar aš tau to subinį šaudysi? Palauk, Lio, čia aš Vyta. Vyta? Ką tu čia blė darai? Taigi šalta vyrintis čia. Aš neturiu laiko kalbėti, turi vyrintis čia. Jau atvažiuoju pas tave. Kas? Ateik čia, blemo, man šalta. Nori įgalt gargalioką? Ar nori išgert gargalioką? Kas tau, blėt, pasidarė? Gerai, tai kas vis dėlto yra? Klausyk, Falcone nori, kad tu mirtum. Jie važiuoja pas tave žmonės viskas. Ką? Dėl ko? Klausyk, Falcone sužinojo, kad Vinčis ir tu čia planuojat visokias varkės, kad čia pizdės. Aš melavau kažką, tu nebespank. Tu varkės yra varkės, čia žinai. Biznis. Klementė, kaip visą laiką, blembo, nori viską savo pasisemt, o Falcone, kaip visą laiką, atsikratyti jo. Ir ką aš čia dabar, blembo, kaldas? Klausyk, aš turiu savo šartinius. Dėl ko čia atvarėjai? Aš? Dėl ko? Kad tu, blembo, pabėgtum iš čia, nes jie tave užmuš. Apsirenk ir varom. Tai dabar geriau šaudam tos spirdžius, kurie čia atvarė ir viskas. Jie net nežino, kuo mūsų laukti. Aš negaliu. Aš žinau tą žmogų, kuris čia atvažiuoja tavęs užmušt. Ką, tai tu pasimdysi, Adrau, gali čia mane užmušti? Ne, nu aš neturiu laiką paaiškinti. Čia bus bet kurią minutę jisai. Gerai, palaušia, aš tikrai apsirengsiu. Šūdas per vėlų, štai ir jie. Šūdas, negali Henris mane stavim pamatyti. Davai kažkur pasislėpiam. Kur slėptis, blemba, neįsivaizduoju, va tokia situacija, aš net neįsivaizduoju, ką daryti, blemba. Galbūt, po stalu, blemba, iš karto pamatys nevarkę. Žydinys dega irgi nepais, aš jai būtų labai nebloga idėja į suodžius, bet va, spinta. Galbūt čia pasitikavosim. Tu ką, aš partėjai? Abūdu čia lysim? Aš tikrai po velnių nelysiu. Ne, dabai lysk, neužknysk Lio. Oi, Ei, tu pasitrauk. Ne, tu pasitrauk. Užsičiauk, nauhui. Ei. Tai čia vis tau ginglas, užčiaupk. O ne birka. Ei, kas čia daros? Kas per šūdas, Vyta? O, sveikas, Henri. Tai čia ta draugelis? Ne, šiaip jam buvo, atėjo bičiukas paskabinis trūkės. Gerai, vyrinkti iš čia laskutai. Einu biškį prisėti pašnekėti.
Prisėskit. Tai ką čia per šūdas, a? Klausy, Henry, jie mano draugas, supranti? Jisai man padėjo kalėjime ir šiaip jisai išgelbėjo mano gyvybę, jisai maladėts. Aš nežinau, kad tau Edis duos tokį darbelį. Suprask ir mane. Edis, tai suprask ir mane. Jeigu aš nepadarysiu darbą Falkonės, manęs neprims ir man bus pizdė, supranti, ir aš mirsiu. Blemba, blemba, jisai mano draugas ir tu mano draugas. Čia niekas tam prie draugystės, čia tiesiog biznis. Ir jeigu susivarysiu, man pizdės. Aš negaliu tai paleisti. Čia mano kontraktas ir aš turiu užbaigti savo darbą. Jeigu tu nenori žiūrėti, tiesiog išeik. Aš niekam nieko nesakysiu, kad čia buvai. Bet klausyk, Leo viską man paaiškino, kad čia Falkonė su narkotikais viskas įėjęs ir čia jo varkės. Jisai čia viską apgaunėjo. Tai dėl ko? Na ir kas, koks tavo reikalas? Mano darbas yra užmušt ir man visiškai nesvarbu, ar ten Leo, ar ten Vinčias. Man Edis daro darbą, Vyta. Ačiū už viską. Bet laikas eiti. Aš ilgai ir laimingai pragyvenau. O tu, blemba, nesinervuok, kad išgelbėtų man dar porą metų. Ne, Leo, blemba, turi būti išimtis. Vyto! Eik. Sorry, Vyta. Jei aš niekam apie tai nesakysiu, kad čia buvai. Tik tai išeik gražiai ir kultūringai iš čia, nepastebėtas. Nafik, va čia tai blemba jo. Aš irgi tokiai blemba vietais užsirūkyčiau iš tų nervų. Pizdės, va net rankas dreba. Vargšas Vitalka. Vsio, pizda. Dėl šito tu man labai skolingas, draugužė. Ką? Ei, draugužė. Leo? Nori išgerti vis dėlto? Tai kas per šūdas buvo? Aš su tavo draugu pakalbėjau, vieną tokį sandirį padarėm, kad... Kad vienu žodžiu aš iš čia išvažiuoju, manęs nieks neraks, o jisai pasakys, kad mane nušovė ir viskas. Va, saliut, už tai ir išgerkim. Labai puikus planas. Gerai, bet visų pirma, mums reikia dingti iš čia. O gal jisai nepasigalvoja, teisingai sakai, todėl blemba lipam per langą, nors galėjom ir seniau aišku išlipti per langą, bet ką padarysi, nedaėjo protas. Paimsim tą vieną iš gražių mašnyčių. Šitos nenoriu, o va šita, kadilakas, kabrioletas, man labai labai gražus. Ir jis mums kėdens plaukus. Greičiau, zakalibal kurto. Sėdžiu, nerėkauk. Gerai, Vyta. Nuvesk mane iki traukinių stoties. Sio, man šitas miestas buvo geras, bet liko pasakyta te. Tai išvažiuoju su visais? Jo, blemba, atsisėsiu, blemba. Su savo puikia, blemba, pižama į traukinį ir čiuko namo, na gerai. Būtent tave ten ir išvešime, todėl susimatysime traukinių stotį. Na štai, išvežiau už tą pirdžių, nieko įdomus ten jisai pašnekėjo, kad aš važiuoju į Laskėvaną, kad tipo apie mane niekam nieko nesakys ir viskas bus gerai ir mes pagaliau namuose. Namai namučiai, štai pastatom savo naują mašinytį į garažą ir lekiame namo greičiausiai į lovą, nes mes daugiau hobį neturim. Bet kas čia sesė? Frenkė, kas, ką tu čia darai? Vyta, aš nežinau, ką man daryti. Aš nenoriu grįžti namo. Aš nenoriu jo vėl matyti. Ko, kas buvo? Erikas. Ta vyras, kas? Jis geria ir pas to vytusina. Ir... Ar jis tai dauža? Ne, bet jis kartais, aš jis turi kitą, jisai man įdyštikimas. Ar jis tai muša? Kartais. Kurva gaidys, aš jau užmušiu. Ne, Vyta, prašau, neliesk jo. Ar tu gali tiesiog pakalbėti su jo, prašau? Aš nežinau, kur jisai. Bet jis, blemba, turi Riverside'iną, jis kažkur tai tūsina. Okay. Gerai. Aš su juo pašnekėsiu, viskas bus gerai. Eik namo, aš jam, blemba, pamokysiu pamoką, džentelmeniškai su juo pakalbėsim. Gerai, ačiū Vytu, bet nemuškite, gerai? Ne, pergyvink, sakau, aš su juo pašnekėsiu vyriškai. Nu prakeiktas laskutas, nu šunsnukis mažas. Va dabar tai sunerva, kur mano nauja mašina? Šita dar sustaisom, nes pinigėlio turim, tai ko ne, kaip pasakytų vienas drunk streameris. O dabar važiuojam. Spaudžiam gazą, blemba. Laskutas, prieš moterį ranką kelią. Jam pizdės. Pakol važiavau, blemba, lietus dar lyt pradėjo. Bet koks susmirdė skirtumas? Nu kur tas susmirdė suskis Erikas? Čia, blemba, ne kažkoks daugiabūtis. Užeinam čia, pačekinam, kas kaip kur kada. Tūsinagi kirminas, su žmona blemba apsiženijo, kaip malalietka elgės, nichuja sibė, Vitalka tu išauklės jį. Va, čia jau gopnikai visokie, va, auksinio utenos pripysės bičiukas, nu suprantama, va, dar vienas alkašas, traukis laskutė.
Kur tu, Erikai, prakeiktas, a? O vėme, fu, blemba, dar visą galvą, blemba, iššikinyką suskišk, tu, tai jop tvojį matį. Bičiukai šoka, viskas gerai. Supratau. Ei, kur Erikas? Erikas virtuviai, bet jis susiėmęs, aš manau. Apsidaužu žolės, blemba, žvengia viskas jokinga. Va, jisai paleistuvis. Ach, tu, blemba, išgama. Erikai. Erikai, sakau aš tau. A, tu girdi? Je, tu nehujėl, matai, kad aš esmėjęs, pizinkis čia. A, tu turėtum būt užsiėmę su savo žmona, gaidį. Traukis čia, nežviegus. Aš tau tuoj pamokysiu, kaip mušt mano sesė ir šiaip moteris. Tik čia laskutas, nagi. Bokso čempionas Vitalka kombekina. Po ilgos pertraukos jis pasiruošęs vėl daužyti snukius. Dar nori į galvą, a? Kelkis, nu. Arba žinai ką, nebesikelk. Štai taip. Čia tau perspėjimas. Paliesi dar mano sesę ir būsiu susmirdęs lavonas, aišku? Jo. Dabar nebegeri būni namie, dirbi, nebevartoji jokių šūdų ir su ja elgiesi gerai, kad jinai būtų sušiktai laiminga. Nes jeigu jinai man vėl paskambins, aš grįšiu ir tai užmūsiu. Supratai? Jo, supratau. Jau, šaikelė, klausykit. Vakarėlis su šito patsu baigtas, nes, blemba, jeigu jūs vėl su šito gaidžiu tūsinsit, aš grįšiu, blemba, ir jums tas pats bus, aišku? Tikiuosi pamokas suprato, bičiukai, mes grįžtam namo. Fū, blemba, reikės kažką su soundais daryt. Nes, copyrightas pareina. Šitą gabalą puikiai atsimenu, aš netgi va dabar radijose išjungęs muzoną. Nes su copyrightais reikia neakauti, o mes ką? Mes sėdame į savo mašinytę ir pagaliau važiuojam namo. Pagaliau darbelis baigtas. Nors ir oras blemba blogas, ir jį nešlapia, bet blogą mašiną pasirinkau kelionį, bet viso. Namai namūšiai mūsų laukia. Na štai mes ir vietoje. Visa sulyja kaip laskūta, bet pagaliau namai tuo pasidarysim. Čia bus kokie arbatėlas, kavytės ar dar kažko. Susišildysim, galbūt kokie ir visiuko prie to pačio. Opa, zvanokas, einam pažiūrėsim. Katras čia gal mama? Ne, mama neskambinėtų. Klausau. Vito, čia Frančeska. Erikas grįžo į savus naužytas. Tu įsigėk, kad jo neskriausi. Tikriuosi, jis pats kažkur susimušėme, su juo tiesiog pakalbėjom ir viskas, jam bloga kompanija. Nu, jis jau atsiprašė už viską, Vito. Jis pažadėjo, kad bus geras man. Viskas gerai dabar. Tai jau namonėj paliks ir mimėlį. Kaip pasakysi. Bet jeigu jis vėl tave muš, aš jį užmušiu. Klausyk pas savęs, Vito. Aš netavęs nebet pažįstu. Tu kažkoks kitoks. Klausyk. Viso, atsitrauk nuo mūsų, nebendraujam. Tiesiog viskas, viso. Nu, okei, blemba, isterikė. Pati paprašė pagalbos. A, dabar jau netinka. Nu, nieko, ką aš ten jį čiučiut, blemba, nosį sudaužiau, sako, visas sudaužytas. Nu, ten, blemba, gal ir šonkulius vieną trenkiau. O, tai bėda, pala, kodėl man rodo lauką neįt? Ar man visai neį lauką rodo eit? Jo, bandom eit miegot, pagal viską reikėtų eit miegot, nebent užsibūgina geimas, bet tikėkime, kad ne. Nes ką tokią dieną veik, tik tai miegot, nežinot, mane, pavyzdžiui, asmeniškai miega visą laiką traukia. Sudėkinti šitą vietą, dabar, davai! Jak suskinti, suski! What the fuck, mano namas! Nafik ir mano šaibas. Nu, blemba, laskutai, bet dabar tai aš jūs užmušiu. O dabar aš pasinaudosiu pačią geriausią taktiką. Bėgimo taktiką, nes aš jūs ne dabar užmušiu, bet šiam pasaulį povelnių. Ai, nei ginklų, nei nieko neturiu. Šūdas. Dar šiaip gal būtų galima ir užmušti, užpulti juos ir užmušti, bet ai, aš pabūsiu myžnius, kirminas, šūdžius, bet... Geriau būsiu gyvas, negu būsiu suskėlę galvoje arba blemba kuproje. Nors va, vis dar iššaudo. Dar yra didelė tikimybė, kad man prašaus stubra. Bet ne, viso, mes pabėgom, mes laisvi. Nu ir ką tokiu atveju reikia daryti? Pažovaryti pas savo draugelį. Saky taip ir taip, taip ir taip. Miegojau, viskas gerai atvažiava. Saka, nieko nesaka, iš karto molotovas apmėtė. Duok čia mašiną, laskutas. Pirkščia, davai. Dar blemba avariją per žuvą dariau, koks smirdė skirtumas. Gerai, hebrus, įmatysim per žuonės. Šitam game žiauriai gilės kelionės, o man jos labai labai nepatinka ir paskui reikia karpyti ir ilgai reninęs. Čiau.
Vis dar be triuškėlių, bet vis dar su nuojauta, kad Džo mums padės, mes bėgame pas jį, blemba. Dar su policija turėjau reikalų, pakal važiavau, bet šiaip netai pabėgau, todėl viskas gerai, pozityvas vis dar laimi. O kad su triuškiais naktį nieko tokio, aišku, žmonės truputėlį pažvengė, nu bet žinot. Žmonės žvengia, žmonės žvengs. A, štai ir Džo chata. Skambutys tai įsiržo, a jo, tiksliai. Nagi, Džo, tai neski, kad tu nesi namie. Davai, neužknys, kas trūsiais. Nagi, nu. Заебал! А, тука, блямба, и шпанот как яс? И поначей, галю жейт? Йо-йо-йо, а что твой ярц сюда сисё? Мотовы цушалес. Опа, вот че ты посекетимый пожо, а дизайнерис? Кас пер шудас, а? Gražėja! Kas čia buvo, Vilnių, pavyko šitą vietą? Aš viską, blemba, pats viską pasikeičiau, pats dekoravau. Labai pink spalvos. Jo, aš pats viską dariau, o trečią kartą sakau jau. Tai kas pavyko įvyko? Imk išgerk. Kažkokie tai lunatikai. Ką? Ką jie padarė? Norėjo mane sužmūšti, kaip? Ir mano chatą sudegino. Mat gaidžiai, blecha. Tai ką tu nori daryt? Nori varyt su jais dabar įsiaikint? Žinoma, kad nori, a? Gerai, nusirmink, išgerk. Aš tuoj biškį paskambinčiu, viskas žinosiu ir pasižiūrėk mano spintai, mažam kokių rūbų rasi, nes tuos trūsiais tai tikrai nenori. Ačiū. Aš galvau, tu niekada mane pasiūlysi pavilnių, apsirengt. Bet ką, tam šiaip pink spalva visai nebloga, nors blemba žalia gražesnė. O nauja vanė pavilnių gražu, kultūringa. Wow, kitchen's pink too. Mano sofa blemba išmesta, ant kurios pradžioje mėgau dabar raudoną. Galėsim irgi kažkada pažo blemba užgargaliuot, pagert, bet pagerkim šį kartą kolas ir pakristin šitos sofas. Bet šituos laskutus, kaip aš juos užmušiu, jajajajajaj, kaip man jie kentės. Ką čia, Džo gero turi? Pačio rimtai, tokie patys mariškiniai, eik blemba kaip pasi. Alfa patinas vitalka. Pagaliau, va, su stiliu atrodai, va, kaip bičiukas normalus. Labai geri marškinytai, man žinok, paskui gražinsi, nes jų nebegamina. Jo, žinau, kad nebegamina, įdomu dėl ko. Karočia, varam, apsišiktų galvą su tais marškiniais. Visa kita, aš tau paaiškinsiu mašiną, nors galiu ir pasakyt pakeliui, kad čia blemba. Mikis Dėzmantas, atsimini tokį? Žinoma, kad atsimino, Paliniu, žinoma, kad atsimino. Tai va, tu kadangi jį užmučiai, kitas bičiukas čia atsirado. Į tau, va, keršį norėjo parodyti, kas yra bosas. Va čia tai prakeiktas suskis, va čia tai suslikų suslikas. Na gerai, Hebra. Kadangi viską sužinojom, susimatysim jau prie pačio baro. Gerai, gerai, važiuojam greičiau. Gerai, visio, nebezysk. Na štai ir mes. Atsiruošęs Vitalką? Nagi, varom blemą į jo blembą barą, parodysim, kas kai kur viežiai žymoja. Taip, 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 blemba, aš nusiteikęs. Skiriam duris. Aš jam iš karto ir sakau, aš kai užmečiu kokteilis, jis suskis pabėgo. Tai pabėgau, bet su šiek tiek grįžau. Aš šūdas. Tu turi kiaušas. Taip, su šiek tiek turiu. O tu tuos blemba jų neturėsim, jūs tuoj iš juos bus peršauti, supratai? Ar nesupratai, poeliu, turėk į galvą, nes tavo galva ir yra kiaušas. A, dar norinčių yra, nagi bičiukai, pasirodykit, nagi. Nagi, nagi, nagi. Prašau, pavelnių. Nori švino, gausi švino. Džo, blemba. Stovi, nei priedangas reikia, nei nieko, nusipratau. Kur čia bičiukas? Jau kempina, ne? Jojojojojoj. Kai siūlėse, blemba, reikėjo ginkliuką paimti ir varyt pas tą Mikį Dėzmondą. A, nepagausi laskutę. Agagagaga. Ką aš nepagausiu, aš niekur negaudysiu, aš tai taip suvartysiu. Kuo, blemba, pavyko? Blemba, mentai. Ai, šį kur tarp, važiuojam iš čia, Džo. Nesiparinktų dėl tų namų ir viso kyto, viskas bus gerai. Gausim to pinigų, viskas gerai bus. Jo, blemba, aš irgi taip tikiuosi. Gerai, važiuojam dabar namo. Galės pastant sofas naujos pamaigot? Aš turiu geresnį idėją, važiuoj. Imk raktelius čia nuo Marčio apartmento. Aš bandau atsikratyti šitais raktelėliais, bet man niekaip neišeina, žinai, tai gali truputėlį pagyventi. Ačiū. O dabar važiuok greičiau, nes blemba vėl, editoriui reikės karbyt. Na štai, pavelniu, štai ir mes pagaliau prie namų naujųjų, kurias davė Džo raktelius, Marčio apartamentai. Kaip jis iššudinai gyveno, Hebra, kaip jis iššudinai gyveno.
Jo, Vitalka gerai sako, kad jeigu būtų kešo, tikrai varyčiau į hotelį. Pritariu. Nors, blem, man nėra čia taip ir blogai. Kas va šaldytuvė? Coca-Cola, va inkalam prieš miegą. Į ką, į judą miegoti ir ačiū Hebra, kad žiūrėt. Būtinai smešinam like mygtuką, būtinai parašom komentarą, nes komentarai mus motyvuoja. Ir stiksim kitą kartą. Iki.